O jūs matote dabar, Liutaurai, žiniasklaidos priemonių, kurios jums akivaizdžiai, sakykime, keltų susirūpinimą dėl vienos ar kitos politinės jėgos palaikymo? Labai konkrečiai, šitoje vietoje aš galiu sakyti, teko dalyvauti vienam tyrime ir taip, po savivaldybos rinkimų nacionaliniai kanalai labai ryškiai, ne visi, bet kai kurie labai ryškiai išsiskyrė, kas labiausia buvo akivaizdu. Pavyzdžiui, Lietuvos ryto grupės palaikymo socialdemokratų partijai. Lietuvos rytas yra socialdemokratų leidinys, taip jūs pavadintumėt, ar ne? Tyrimas tą rodė, tam skaičiai, nu, skaičiai. O ką jūs skaičiavot? Mes analizavom paminėjimų skaičių ir paminėjimų kontekstą. Kitaip tariam, kiek kartų paminėta politinė partija arba tam tikrai tematika. O kiti leidiniai, reiškia, jūs pamėt Lietuvos ryto, kaip kiti leidiniai? Nu, pavyzdžiui, Delfi portalas palankesnis yra konservatorių liberalų požiūrį, bet šitoje vietoje, nu, čia sena tiesa. Tai, kokia sena tiesa? Dabar papasot sustokim iš tą vietą. Kokias, ką jūs konkrečiai tyrėte? Pavyzdžiui, konkrečiai, sausio kovo mėnesiais, šių metų mėnesiais, nuomonių ringo rubrikoje, kurių politikų akimis, kurie politikai buvo dažniausiai minimi. Tai 40% paminėjimų sudarė konservatorių paminėjimai, 21% socialdemokratų, po 10% darbo partija ir liberalai. Tai gal reikėtų formuluoti šitą dalyką, nu, politikų akimis yra atviras visiems ir tai visi žino, jeigu iš tikrųjų konservatoriai yra labai aktyvi partija ir daug rašanti, ir tas galimybės išnaudoja, tai, na, tai ir puiku, kad išnaudoja ir negalima formuluoti iš to taip, kad mes esame palankesni konservatoriams. Jeigu iš tikrųjų socdemai rašo mažiau, arba ir mes taip pat siekiame, kad tie tekstai būtų rašomi vien tik mums, tai yra, na, tai visiškai nieko neparodo. Problema vėlgi, aš grįšiu prie mažųjų partijų. Visos keturios partijos gavo apie 80% rubrikos dėmesio, ne? Tai šitoje vietoj visos likusios partijos po šito ketvirtuko gavo 20% dėmesio. Mažesnės jūs turite omenyje, ne? Kokios? Nu, taip, dapasnei, visos, kurios eina... Po penketuko jūs gal turite omenyje? Ne, ketvirtuko. Konservatoriai, socialdemokratai, darbiečiai ir liberalai. Ir visos kitos, tai yra, nu, valstiečiai... Tvarka ir teisingumas iš vis nerašo į portalą. Rašo, paksas. Bet ten du ar trys atvejai per 3 mėnesius. Tai šitoje vietoje aš neturiu omeny, kad tai yra redakcinė kažkokia preferencija, bet tiesiog faktais, vat, nu, kai pasiimi ir rezultatą, pasinagrinėjai iš tiesų, tam tikrų dominavimas atskiruose kanaluose egzistuoja.